Turbūt įvangiai pradėjom ir norėčiau daugiau tokios agresijos. Na, visą laimę, kad trečiam, ketvirtam kelnį įsibėgėjom ir mačiau tą, ką noriu matyti. Pagavom vadinamą bangą ir perėmėm nemažai kamuolių ir pabėgom į greitą. Taip kaip norėčiau, kad kai žaistų komanda, tai, sakysim, trečią, ketvirtą kelnį buvo kažkas panašaus. Na, pergalė mum yra pergalė, sakysim, gynyboje neblogai šiandien dirbom, nes gal tik pačiam gale. Praleidom 700 taškų, bet šiaip tai gynėmės neblogai. Na ką, dirbam, važinėjom, bet šiuo metu truputėlį nesam geriausios formos, vien dėl to, kad žaidžiam Šiaurės Europos lygą, važinėjom daug su autobusais, kelionės ilgos ir, sakykime, netgi Izraelį buvo kelionė visą dieną pirmin atgal. Taip, kad truputėlį laiko prarandam kelionėm, o ne treniruotėm, bet taip jau yra ir reiks surasti laiko pritrinti mum ir tą, ir Eriką Bachnerį, ir Taylorą mum reiktų Džefą pritrinti prie komandos, taip dabar kažkaip jie pusiau žino, ką mes žaidžiam, pusiau nežino, tai yra sunkoka, bet aš galvoju, kad mes surasim tą langetą tarpą, kada galėsim juos patreniruoti daugiau ir išgausim turbūt geresnę kokybę. Metėt šį vakarą 37 tritaškius, pataikėt 14, bet nemažai ir iš gerų padėčių prametėt metimų. Kiek patenkintas esat to, ką pavyko susikurti? Na, jeigu sekat visą mūsų tą sezoną, sakykim, tai mes apie 30 tritaškių visada įsimetam. Aš pasakyčiau, kad, na, nenorėčiau sakyti ant visų lygos komandų, bet visos labiau gina baudos aikštelę, mūsų, gal sakyčiau, neblogas tas vadinamas spacingas. Kamuolys neblogai vaikšto, buvo rungtynių, kai strigom su tuo dalyku, bet mes akcentuojam tą per video, per treniruotis. Na, susikūrėm nemažai padėčių, dirbam daug, metam daug metimų, dirbam tą linkme. Aš manau, kad galėtume tą procentą, nes 14, 15 yra, esam įmetę 12 nekartą. Jų nėra mažai, bet aš galvoju, kad mes galėtume daugiau realizuoti, nes padėčių susikūrėm nemažai. Na, o ta tendencija tokio lengvo krepšinio, turim neblogų metikų. Na, aišku, dabar turėtume daugiau žaisti į vidų, nes turim Bachnerį, kuris yra stiprus po krepšiu, bet kaip minėjau, atvažiavo vidurį sezono, neturim laiko treniruotėm, kad galėtume jį pritrinti prie komandos, tai va čia yra problema. Bet manau, kad mes subalansuosim tą į vidų ir išorę žaidimą ir turėtų būti neblogai. Tai antraisiais šansais šiandien taip pat visai neblogai atrodo naudojotės. Na, žinot, labai daug akcentuojam, rodom video, kaip, reiškia, tą vadinamą spacingą mes sustojom. Ir kas nors metė, mes taip ir liekam polime savo vietose. Tai va šiandien Jeffas Tayloras buvo geras pavyzdys visiems, kai kas nors metais nubėga, atsikovoja tą kamuolį, aš norėčiau daugiau iš Eigirdo Žukausko, iš Beručios norėčiau tų tokių įėjimų, tų vadinamų. Niekieno kamuolių paėmimo trūksta mum, bet šiandien taip, šiandien tie antri šansai buvo neblogi ir atkovom nemažai kamuolių palimę. Žaidė šiandien be Minioto, be Kozio, kokia jų situacija? Na, Kozys turi tokią nugaros, sakysim, problemų, jam užspaustas nervas, šiandien jis nenorėjom rizikuoti, jis vakar dar treniravosi. Na, sakykim, Regis irgi čia turi tokių medicininių bėdų. Šiuo metu jis nepasiruošęs žaisti su mumi. Na, bet visa laimė, kad turim nemažai žaidėjų, kur galim kompensuoti savo neaktėtis, kurie nežaidžia. Sakykim, turim trumpų bėdų ir su Jeffu, su Tayloru. Galėsim duoti kokią porą dienų laisvų jam, kad susitvarkytų savo reikalus, nes Utena buvo pasukęs koją. Šiandien žaidė su skausmu, bet galėjo žaisti. Taip, kad į tas, na, iš vienos pusės netektis nėra gerai, bet iš kitos pusės tai yra šansas kitiems žaidėjams, kurie mažiau žaidžia, parodyti, ką jie gali. Pakol kas to, sakykime, deficito žaidėjų mes nejaučiam. Šiandien treneriai ir kitos rungtynės vyko, Žalgiris žaidė su Jonava, pasinės rungtynės Mantui Kalniečiui. Kaip jūs jį prisiminsite, kaip jo ta karjera jūsų akimis? Na, esu jau sakęs turbūt po Žalgirio rungtynių per preskonferenciją. Man teko su juo susidurti tiesiogiai, nes jis žaidė jaunimo Lietuvos rinktinėje ir labai gerai žaidė.
Gal tuo metu truputėlį jis padarė kitokį sprendimą, liko Žalgirį ir gal prarado kokius 4 metus, kadangi tuo metu Žalgiris komplektavosi. Pagrindiniai žaidėjai imdavo visada amerikietį ir jisai likdavo tokiam kaip šešėlį. Bet na, toks buvo pasirinkimas, aš tada siūliau jam važiuoti su manimi į Permę, jis būtų buvęs pirmas į žaidėjas, nes aš neturėjau tuo metu. Galvoju, gal būtų dar geriau ta karjera ir greičiau gal būtų susiklošius jam, kai susiklosė. Mes tą temą su juo esam kalbėję ir abu taip sakėm, vėl nežino, ar čia geriau išėjo ar blogiau, bet galvoju, kad tas tuo metu jam tas žaidiminis laikas ir tas pasitikėjimas tokioj komandoj, kai Permėje būtų išėję, greičiausia būtų išėję į naudą. O šiaip, nu ką, nu vienas iš tokių legendinių krepšininkų, kur daug visada sažiningai savęs atidavė rinktiniai, Žalgiriui, nežiūrint į tai, kad žaidė ir užsienio klubuose, vis tiek jisai toks yra tikras kaunietis, kaip Kaune mėgsta sakyti, žalias kraujas. Tai vat jisai vienas iš tų, kuris jisai yra žalio kraujo ir labai džiugu, kad Žalgiris tą vertina ir tokį pagerbimą ir man tenka skaityti ir atsiliepimus. Nu, vienu žodžiu, žmogus iš didžiosios raidės davęs Lietuvos krepšiniui labai daug. Na, gal dabar šiuo metu jis po karjeros pagelbės futbolui, kas žino. Pabaigai, trenerė, dar apie jūsų komandą, Hugo Invernidzi, išvyko, ar į jo vietą yra planuojamas kažkoks papildomas? Na, praktiškai į jo vietą mes paėmėm Jeffą Taylorą. Tai yra ta pozicija ir, sakykim, čia yra du aspektai, gal sakyčiau. Ta, ką jis mums davė komandą, jis geras žaidėjas, labai geras žmogus ir, sakykim, labai tą chemiją mūsų komandoje pakėlė, bet vis tik iš užsieniečių aš tikėjausi daugiau iš tos pozicijos žaidėjo. Ir dabar tas geras pavyzdys, va, jo pozicijoje žaidžia Tayloras Jeffas, mes matom visai kitokį vaizdą. Bet jisai puikus vaikinas Hugo ir, na, aš manau, kad jam atsirado šansas žaisti Italijoje. Na, sutarėm, klubas sutarė. Manau, kad tas pasirinkimas yra geras, nes prancūzas Italija, turbūt gal jam bus ir maloniau gyventi, negu Lietuvoje gal jam sunkiau. Šiaip tai aš tik iš didžiosios raidės galiu apie jį pasakyti gerus žodžius, gerai dirbo. Na, o kad, sakykime, tiek, kiek aš norėjau, gal tikėjausi, kai jisai komandai nedavė, tai čia nėra gal tik tai jo bėdos, čia gal ir mano, kad aš netradau, nesugebėjau į komandą įvest taip, kaip noriu. Bet čia dažnai būna, jūs turbūt pastebėjot, vienoje komandoje žaidėjai žaidžia, kitoj jis nebežaidžia taip gerai, čia yra priklauso nuo trenerių, nuo stiliaus žaidimo. Bet aš neturiu jam jokių priekaištų ir tikrai žmogus iš didžiosios raidės. Labas vakaras, aišku, sveikinam Vilkus su pelnyta pergalė, kontroliavo rungtynės, jeigu dar pirmoji pusė ir dar kažkaip tai gal trečio kėlinio didžiąją dalį dar atrodėm, kad kabinamės ir tą persvarą laikėm iki tokios apčiuopamos 5, 6, 7 taškų skirtumų. Tai vieną atkarpą sužaidėm labai labai tragišką ir dėl to labiausiai esam susikrimtę dėl tos vienos atkarpos. Jeigu taip pasakysiu, tai trumpai turbūt taip apibūdinsiu. Tai kokios būtent pagrindinės priežastys, kad sustojo ten ketvirto kėlinio pradžioje? Pasišnekėjom rūbiniai, manom, kad žinom tas priežastys ten. Tam tikri sprendimai tiek polime, tiek gynyboje, jie nebuvo tokie, kokie turėtų būti šitoj sezono stadijoje ir tiek ir paleidom. O tikrai jie pajuto tą tokį atvirą aikštelę, mes suklydom rekordą savo, padarėm šio sezono 24 klaidos, iš jų labai daug mums nubėgo, metai iš eilutės, metą tranzicijų tritaškius, tai tikrai labai lengva buvo nulaušmų šiandien. Didžiąją dalį rungtynių laiko Darylas Duala dirbo gynyboje su Jeffrey Tayloru. Kaip šitą užduotį išpildė, kaip vertinat prancūzų? Žinot, jisai buvo ta žaidėjas pagal ūgį, gal net šiek tiek pagal sudėjimą, galintis kažkiek tai tos jėgos duoti, bet matot, nu, nebuvo tų situacijų šiandieną, kad Tayloras apžaistų vienas prieš vieną ir įmestų. Daugiau buvo iš situacijų, kai jam statomos užtvaros, jisai užsiveda. Tai čia jau ne Dualos buvo gynyba, tai jau turi kiti padėti tie žmonės, kurių žaidėjai stato užtvaras. Tai manau, komandinė gynyba prieš Taylorą neveikia, pačiam didį neturi problemų, priekaištų. Dar vienas geras Dešono Frimano pasirodymas. Panašu, kad turit rimtą dar vieną ginklą. Labai daug klaidų. Labai daug klaidų. Ta prasme, skaičiais pasirodymas yra vienas dalykas, bet
komanda pralaimi 21, man visiškai nusispjaut, kokia yra individuali žaidėjų statistika šiandieną. 24 klaidos ir 21 pralaimėtas taškas, pagrindinė aspektas. O visi kiti, kuri žaidėjai ten, kaip ir sakau, dualą tų taškų neimėti, gynybai gerai dirba, bet vėlgi būtų dirbęs geriau, pralaimėtumėm 17, 15, 12, bet ne 21. Tai turiu meni, kad nekaltinu vieno žaidėjo, bet mes tikrai, kaip komanda, mes šiandieną sužaidėm prastas rungtynės. Vilkai, aišku, neleido mums jų gerai žaisti.